Aš esu policijos tyrėjas Viktoras Meilūnas. Norit pasakyti, jūs turite alibi? Kalėdų senis su elniais rogėm ir lavonmaišių rogėse. Kaip sekėsi kratą? Jūs išgėrėt? Kas troleibuso, kas autobuso, kas iš to, kai sniegas? Kalėdų senis, aš esu... Ir dėl meilužės jūs savo žmoną... Iš tikrųjų taip. A, ir dar radom moterišką lemenuką ir kelnaitės. Aš suprantu, iš kur pas mane tą sąžinę pradėjo? Išlys kartais. Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės, jau eilinė, pastovioji 448. Ačiū visiems, kad žiūrite, ačiū visiems, kad dalinate šito video su kitais, ačiū visiems, kad paremite visą mūsų komandą tiek Patreon sistemoje, tiek ir pervesdami vienkartinę paramėlį į komiko teatrą. Ačiū visiems už bendrystę ir važiuojame. Mes jau rodėme vėliavas, hibridus vėliavų, įvairiausią susiūtą Lietuvos ir Ukrainos vėliavą. Rodėm labai daug vėliavos įstatymų pažeidimų. Ir dabar vėl žmonės atsiuntė, sako, su tom vėliavom iš tikrųjų dedasi kuriozai, ar iš nežinojimo, ar iš durnumo, ar tyčia vat, taip darydami. Štai pasikabino vėliavą Kretingoj. Kretingoje miestelėje aukštin kojom kabo vėliava, niekas nemato, žmonės kelis kartus jau čia važinėjo, žiūrėjo, juokėsi ir prie vienos valstybinės įstaigos, va šitaip aukštin kojom buvo pakabinta vėliava. Šiaip tai yra seniūnas, kuris turėtų važinėti, prižiūrėti, kaip kur kas, kur kabo, kodėl, galų galia perspėti, paskambinti, visi ten pažįstami ir pasakyti, kad aukštin kojom vėliavų kabinti nederėtų, tai yra blogai, tai yra netinkama. Jeigu žmogus netyčia, gal netyčia, sakykim, taip susimaišė. Bet vėliavą reikia gerbti, o už netinkamą vėliavos pakabinimą arba pasityčiamą iš vėliavos yra atsakomybė. Iki baudžiamosios. Važiuojame toliau. Iš Drobesko ir Vanago buvo atimtas valstybinis apdovanojimas už tai, kad jie šoko. Už tai, kad jie šoko Rusijoje ant ledo, tai yra dirbo savo darbą, nes jie yra šokėjai ant ledo. Ir skandalas kilo po to, kai Tapinas paviešino jų šokius labdaringame renginėje, kuriame buvo renkamos lėšos neįgaliems vaikučiams. Čia fotografijas ir matote, kad po to tiem vaikam ir buvo perduotos tos lėšos ir Povilas Vanagas su Margarita Drobesko rinko savo šokiais vaikam lėšas. O tuo tarpu Lietuvoje, unikalus atvejis, apdovanojimai netiminėjami net iš pedofilų. Valstybiniai apdovanojimai net iš pedofilų. Štai, matote, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos narė, dalyvavusi rinkimuose, Grigaliūnienė, pasirodė, kad yra tiesiog pedofilijos dangstytoja, beje, nubausta teismo ir paaiškėjo žiauri tiesa. Jinai turėjo globėjų. Šeima buvo organizavusi su vyru. Ir vaikai toje šeimoje buvo išnaudojami seksualiai. Jos vyras tą ir darė. Šiuo metu apeliaciniam teisme skelbs sprendimą byloje, kurioje pedofilija kaltinami globėjai būtent Grigaliūnienė ir jos vyras. Jie 89 metais įsteigė vaikus globojančią šeimą, ten įvairiausių vaikų buvo, jinai net buvo apdovanota Didžiojo Lietuvos kunigaikščio 5 laipsnio Gedimino ordino, o 2005 metais gerumo žvaigždė. Net jei buvo suteiktas Panevėžio rajono garbės pilietės vardas. Ir staiga, po 9 metų teismas pripažino, kad pas globėjus gyveno vaikai, išgyveno tikrą košmarą. Jos vyra, Grigaliūną, pripažino kaltų dėl mažamečio ir nepilnamečio išžaginimo, mažamečio prievartavimo ir skyrė subendrintą 6 metų laisvės atėmimo bausmę.
Dėl piktnaudžiavimo globėjos pareigomis Grigaliūnienei skirtas laisvės apribojimas 9 mėnesiams bei pareigojimas atsiprašyti nukentėjusių. Nuteistas ir jos brolis, kuriam už žinojimą apie tai, kas vyksta šeimoje ir nepranešimą apie nusikaltimą, skirta 1318 eurų bauda. Nukentėjusiais pripažinti 6 globotiniai. Taip, tą baudą, taip 1300 padalinti iš 6, iš tikrųjų ten po 200 su trupučiu eurų už vaiką, tiesiog tokia kaina, nu, man tai yra juokinga bauda, šeima vos ne tokia šeiminė ranga. Vyras prievartavo šitos mažamečius, vienai mergaitė net buvo tuo metu 12 metų, kai jis lindo pas ją į lovą ir atlikinėjo, reiškia, tvirkinamosius visokius nepadarius veiksmus. Šitam straipsniui, kuriam vat, čia matote, yra visas tas aprašymas, iš tikrųjų baisi situacija, meras apdovanojo ją. Konservatoriai nuoširdžiai ją džiaugiasi, šokinėjo, netgi, kaip matote, vėlgi buvo jinai netgi kandidatė rinkimuose, visi fainai ir staigai paaiškėjo vėlgi šlikšti, ciniška apgaulė, kad vaikai toje šeimoje buvo ir darbui išnaudojami, ir seksualiai išnaudojami, ir jinai žinojo, jos vyras vykdė tos veiksmus, o mergaitės, kurios pasiskusdavo, jinai vadinavo padlomis ir visokiais kokiais negražiais žodžiais, tipo viskas čia yra gerai. Tik vėliau jau įsibėgėjus, teisėsaugos ratas pradėjo suktis ir dabar jau įsisuko, bet priminsiu klausimą, nuo kurio ir pradėjau. Ar atims apdovanojimą? Ar atims apdovanojimą, va čia tokioj situacijai, ar užteks kietumo va ten tų šaratukų pas prezidentą, ar išsigas iš šitos šlovingos partijos atiminėti apdovanojimus. Bet kas dar keišiausia, atkreipkite dėmesį, kiek mes jau rodėm per laidą pedofilijos atveju vis tos pačios partijos fanai, rėmėjai ir politikoj. Utenoj, Kaune, Slušnys, Bartoševičius, Panevėžys. Čia tiek daug, kad principe toks įspūdis, kad ten nu, vieni tokie ir susirinko. Beje, jie sako, nu, paklausti taip jau. Čia aš jau truputėlį pajokausiu, nors šitoj vietoj kaip ir jumoras ne vietoj, bet štai kaip jie paklausti, va tai, raitosi, va taip, čia nešviežias įrašas, bet kaip jau tais laikais buvo galima atspėti, kad šaikutė tokia susirinkusi ir kaip neparašta klausimą užduodi, jie nežino, kaip jiem kaip ir pasakyti. Štai. Esminės konservatoriaus savybės. Nu, šiuo momentu, nu tai. Nu, žiūrint, kaip periferijoje galbūt, mes taip jau, nu, pagrindinės, nu to. Nu, savo kontingentą stengiamės formuoti iš žmonių tokių nebejingų Lietuvos likimui. Jo, va tokios, va tos konservatoriškos, tos savybės, tokios esminės, bet tos esminės savybės, tai kaip matote, yra vaikų seksualinis išnaudojimas ir melavimas tiesiai jums į akis. O jeigu jau nesugeba pameluoti, va taip stena ir ir nežino ką pasakyti. Tuo metu, kai konservatoriai savo plėtoja, sakykim taip, pedofilijos ir seksualinių, vaikų seksualinių išnaudojimo pratimus ir versliukus, tuo metu Armonaitai labiausiai rūpi, kad vaikučiai būtų aprūpinti narkotikais. Čia, priminsiu, Laisvės partijos yra pirmininkė stumenti šitą narkotikų legalizavimo įstatymą ir, kaip spauda rašo, štai dėl ko jinai tą daro. Kanapių dekriminalizavimas padėtų spręsti vartojimo problemą tarp moksleivių. Armonaitai labai rūpi, kad vartojimo problema tarp moksleivių būtų, nu, va tokia, va tokia, va gerai, kad lengviau moksleiviam būtų
vartoti. Jis tai vadina dekriminalizavimu. Normalūs žmonės tai vadinama rinkos praplėtimu ir ta prasme narkotikų priekeiviam tai yra normalus rinkos praplėtimas, apyvartų padidėjimas ir milžiniški pinigai pardavinėjant narkotikus moksleiviam. Ir va čia Laisvės partijos pirmininkė, politikė, sėdinti Seime, ministrė sako, nu reikiagi šitam verslui praplėsti rinką, čiagi taip fainai. Kieno sąskaita? Vaikų gyvybių, vaikų ateities sąskaita. Va tokie šitų politikų, sėdinčių dabar Seime, versliukai. Pavadinkim taip. Kuo jie pridengiami, tai figos lapeliai jie neuždengia esmės, kad tai yra narkotikų verslo propagavimas. Važiuojame toliau, noriu parodyti vieną tokį video irgi iš Seimo, kuri dar visai neseniai, kai buvo Seime priiminėjimas įstatymas, drausti kailinių žvėrelių verslą Lietuvoje. Faktas tas, mes jau kalbėjom, kad tas verslas apskritai pasaulyje neišnyks. Mūsų verslininkai iš tikrųjų augindavo kokybiškai audinės, kitus kailinius žvėrelius turėjo užėmę tam tikrą dalį Europos rinkoj, konkuravo su rusais. Dabar šitas įstatymas priimtas Seime, pareda rusam sunaikinti konkurentą mūsų politikų rankom. Iš tikrųjų, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai nubalsavo už tai. Čia atmetant emocijas tiesiog, atmetant emocijas, nes verslas pasaulį neišnyks, bet mes iš rinkos Lietuvos augintojai išnyksim. Ta vieta rinkoje užims rusai. Tai šita visa politikų partija, šaika susėdusi Seime ir nubalsavo už tai, kad sunaikinti verslą, užleidžiant rinkos dalį rusų kailinių žvėrelių augintojim. Seimo narys Valius Ąžuolas. Na, iš tikrųjų, žiūrint iš šį nutarimo projektą, tai kaip čia yra posakis, ne juoktis, ne verkti. Kaip elgiasi atskiros vyriausybės? Praeitoje valstiečių vyriausybė, kai buvo praeitoje kadencijoje, tušti narvai taip pat siautėjo, taip pat ėjo pas politikus, draskėsi, plėšėsi, įtikinėjo, siuntė skerdyklų baisus vaizdus ir sakė, tai tarsi politikai visą tai daro, bet jokios įtakos politikam tai nepadarė. Praeita vyriausybė, nei Seime esantys žmonės tokių projektų nesiemė, nesvarstė ir nedraudė. Nes jie buvo sveiko proto politikai. Jie nenaikino verslų. O ką turim dabar? Dabar užtenka padaryti šlapių vištų performansą su tušių narvų pagalba, su įvairių pinigų, išteklių gavimu ir performansų darimu toliau. Galima sunaikinti bet ką. Aš noriu pasiūlyti profsąjungom darbuotojų. Pasamdykit šlapių vištų performansą. Ir įsiderėkit geresnės sąlygas, nes tai šiuos politikus veikia. Ko jums dar reikia? Galima dar plačiau tą ratą ištiesti, nes tušių normų veikėjai gali ber kokį performansą padaryti. Jie jau nusitaikė ir į višto augintojus, nes vištos taip pat blogis. Aš suprasčiau, jeigu jie būtų vegetarai arba veganai ir sakytų, kad mėsa yra blogis, bet jie nuėjo į McDonald'ą, lapnoja mėsai, neapsiputoja, ir nežiūri skerdyklų vaizdų, kaip atrodo, kaip tas mėsainis pagaminamas. Ir politikam nesiuntinėjo tų vaizdelių, kaip reikia uždrausti šitą verslą. Bet tada eikim toliau. Viktoras Pranckietis kaimo reikalų komiteto visus argumentus išdėstė. Kaip yra, ką sako konstitucija, ką sako kita teisė ir kad šito daryti negalima. Bet nueikim prie kompensacijų dalies. Yra kitose valstybėse, kur politikai taip pat parsiduoda šlapių vištų performansam, ir ten yra už šio verslo sunaikinama, atlyginama 100%. Ne 10%, ne 5, ne skatikų pabarstimų, o 100%. Tai tada ir sakykime, gerai, politikai įsigeidė tai padaryti, imkit 100% kompensacijas, ką darysi. Deja, tokia politinė valia, mokesčių mokėtojais pagrįsti nuostolius. Bet kažkaip to niekas nenori daryti. Teikime su kolegomis pasiūlymą, kad būtų adekvatus atlyginimas. Bet ne, išmetė, nereikia. Tai ką, mėlėjai, visi, kurie mėgstate vištieną, keulieną, jautieną, triušieną, kurių trišių pirštinės nešiojat, supraskit, po šito sprendimo ateina ir jūsų eilė. Ir jeigu kažkas galvoja, kad tai liečia tik kailinius žvėrelius, deja ne.
tai ateis visų eilė. Tai šiandien ir pamatysim, kiek šiame Seime yra to šalto, sveiko proto politikų, kurie neparsiduoda šlapių vištų performansam ir kurie turi suprasti, kad verslą reikia padėti kurti, išsaugoti, puoselėti, o ne naikinti. Bet šiandien pamatysim balsavimo, kas kurioj pusėje. Ir jisai pasakė, labai viską sudėliojo tvarkingai, labai taikliai, čia nėra ką daugiau ir sakyti. Dar kartą tik tai pasakysiu, kad ta rinkos dalis, kurią mes uždarom ir prarandam, nekompensuodami verslininkam investicijų, tai nuėjo mūsų kaimynam kur? Konservatoriai vis laiką sako, kad jie dirba prieš Rusiją. Kaip dirba prieš Rusiją, jei visas šitas, sakysim, milijoninis verslas nukeliavo į jų dabar verslininkų kišenes. Ir jie ir toliau pardavinės Europai tos kailinius žvėrelius, nes prekyba tarp Europos ir Rusijos nenutrūko, mes tą nekartą rodėm laidoj. Bet Valius Ąžuolas pasakė, kad gerbiamieji, čia tas lies toliau pereis ir prie visų kitų verslų, prie vištų augintojų, prie karvių augintojų, jaučių augintojų, visokių kitokių kiaulių augintojų, prie visų šitų verslų, kad juos uždrausti ir apskritai naikinti žemės ūkį. Ir tai už Europos Sąjungos pinigus. Europos Sąjunga moka mum, kad mes visi pirktumėm ir nieko patys nesugebėtumėm pasigaminti. Štai tokių vištelių, mergužėlių, matote, rankomis buvo uždraustas, reiškia, ir tas kailių augintojų versliukas, ir dabar jinai jau reikia, nauja akcija, parodyk politikui veršiuką, turi baigtis. Ir dabar jau jinai pasakos apie tai, kaip melždami karvės iš veršiukų atiminėjam pienuką. Veršiukai labai verkia, kai mato, kai atiminėja veršiukų. Dėl to tas karvės nereikėtų melžti, reikėtų daryti dirbtinį pieną, tą cheminį pieną, mums visiems jį maitinti. O karvutės tą pieną veršiuką maitintų, jos gyventų palaidos ir jums būtų labai gerai. Viskas būtų kaip ir gražu, bet dar kartą priminsiu, kad čia žingsnis po žingsnio naikinami verslai, kurie buvo tūkstantmečius Lietuvoje. Ir va šitie pasakymai, kad jie nebejoja, kad kartu galime užtikrinti, kad ir kiti gyvūnai Lietuvoje būtų apsaugoti. Čia yra neveltui pasakyta, nes už tai dosniai yra sumokėta iš Europos Sąjungos pinigiukų. Jau rodėm, kad ir visiems šitiem valstybę skaldančiom šaikom, kaip gėjų lyga mokama iš Europos Sąjungos dosniai, visiems šitiem lygių galimybių veikiem dosniai iš Europos Sąjungos moka, gyvūnų augintoja mūsų visiems, kad panaikinti visus ūkius gyvulių augintojom, šitom organizacijom greunančiom šitos ūkius dosniai iš Europos Sąjungos moka. Klausimas, kodėl? Kodėl valstybių, žmonių skaldimas apmokamas iš Europos Sąjungos pinigiukų ir pasitelkiant tokius keuragalvius nejaučiančius ir nesuprantančius atsakomybės ir veiksmų pasekmių, jų veiksmų pasekmių, taip dosniai moka pinigiukus. Antra vertus, jiegi šitie keuragalviai nesuvokia, kad kol, kai jie vat, sugriovė jau vat, šitos, sakysim, kailinių žvėrelių auginamus ūkius, finansavimas jiems ir nutrūko. Dabar jie persimės prie veršelių, gal karvių, gal jaučių auginių, gal kiaulių augintojų ir panašiai ir panašiai. Vėl prašys pinigiukų, jiems dosniai mokės, ūkius uždarys. Čia pasitelkiamos įvairiausios technologijos niekada tiesiai nepasakys, kad jie tiesiog nori perimti rinkos dalį. Perimti rinkos dalį, kad čia gyventų tik priklausomi nuo tiekimo vartotojai. Nesugebantys patys nieko išsiaugint, užsiaugint, nieko pasigamint ir panašiai. Ir visada žaidžiama dirbtinai sukeltom emocijom, nors, sakysim, svoris naudos ir praradimų, tai kosminis. Lietuva prarado visą krūvą mokesčių, Lietuva praleido rinkos dalį, ją užėmė, sakysim, visi kiti. Ir verslai, tie, kurie čia uždraudžiami, jie pasaulyje
nenutrunka. Tiesiog mūsų žmonės netenka pajamų šaltinio. Ir dar prie to pačio didinami mokesčiai. Va tokia Europos Sąjungos dosniai finansuojama skaldimo ir verslų naikinimo politikutė, kurią remia šitie dabar sėdintys liberalai, laisviečiai, nu, šitie užsinarkašinė čia nėra ko norėt, ir konservatoriais apsimetę landsbergistai. Važiuojame toliau. Paštas atleidžia 400 laiškininkų. Lietuvos paštas išplatino pranešimą spaudai, kuriame paskelbė artimiausių metų atleisintis 400 laiškininkų. Mes jau rodėm, kad kitos įmonės jau atleido kas 80, kas 100, kas 300, kas 400 atleidimai tęsėsi. Nors Kubilius sako, čia yra geriausia, kas galėjo nutikti Lietuvai. Žmonės netenka darbo tūkstančiais. Vienas žmogus, tai yra vienas šeimos narys, reiškia nukenčia šeima, reiškia nukenčia ir antras žmogus, reiškia jau 400 atleistų laiškininkų jau padaro žalą 800 žmonių, o jeigu dar ir vaikas, reiškia 1000 su viršum žmonių, o jeigu atleidžiama 1000 žmonių, tai tada dauginkim iš trijų, yra vat šitiek nukentėjusių žmonių nuo nedarbo, bedarbystės ir šitos, būtent šitos valdžios politikos, kurie ištisai mums meluoja ir pasakoja pasakas, kaip čia viskas gerėja. Aš tiesiog noriu priminti, kad prieš ateinant šitai valdžiai benzinas ir dizelinis kuras kainavo apie eurą. Dabar euras 60, to buvo ir 2 eurai, ir tokių kainų nesitikėjo niekas. Beje, dabar Lenkijoje kuras 30, gal 40 centų yra pigesnis. Ir sakyti, kad čia visoje Europoje tokios kainos, vėlgi yra netiesa. Tai jeigu ir pabrangė, sakysim, tas kuras, pavyzdžiui, Lenkijoje, tai jis turėtų dabar pas mus bent jau kainuot kokį eurą 20, tuo labiau, kad Lenkų bendrovė valdo Mažeikių naftą, tai yra Orlenas, ir iš to pačio Mažeikių naftos perdirbimo gamyklos vežama kuriuką, jie pardavinėja ir pas save ir šičia. Tai vat tokia situacija su ta, kas geriausia galėjo nutikti Lietuvai, ir dar kartą pakartosiu, 400 atleistų laiškininkų, tai yra žiaurų skaičiai. Tai yra labai, labai blogai. Labai blogai, tai yra didinama bedarbystė dar labiau. Šitie rinka, šitie žmonės patenka į nedarbo rinką ir kas jiems duos naują darbą, kai viskas griūna, kai viskas uždaroma, verslai uždaromi. Kas? Tai yra ilgalaikės pasiekmės, kurios suduoda rimtą smūgį Lietuvos ekonomikai. Ir čia daroma šitų valdančiųjų šimonyčių rankomis. Mums visada pasakoja apie, čia jau kita naujienukė, mums visą laiką pasakoja apie visuotinį atšilimą. Čia atšilimą, čia jau taip, čia ta, mums turi mokėti už tą klimatą, nes čia Jėzau, mes dar ir bezdalą paliekame, čia gaunasi CO2 pėtsakas, tas pėtsakas lieka ant žemės, jisai vaptas, visokias nesąmonės prikalbėjo. Mes buvom ARC konferencijoje, šitą visą klimato kaitą, tą isteriją dėl klimato kaitos buvo pavadinta šizofrenija šitoj konferencijai, nes nuostoliai nuo mokant pinigus nevatai už klimato kaitą yra maždaug 25 trilijonai turėtų būti iki 2100 metų, o skirtumas tarp nuostolių vat šitų, kur mes sumokėsim, realių būtų 4 trilijonai. Tai 25, kiek mes turim mokėti, kiek norima apmokestinti visus, trilijonai iš mūsų visų kišenių būtų paimta pinigais, o realiai galima žala, galima. Įvardyjama ta žala 4 trilijonai. Minus 21 trilijonas. Štai straipsniukas. Kaip tas visuotinis atšilimas pasirodo besas atšalimu. Iki negrįžtamų procesų liko 10 metų. Ilgainiui Lietuva virstų salų šalimi ir taptų šalta kaip Laplandijoje. Tai klausimas man tada, kur čia tas visuotinis atšilimas?
šalta taip taptų kaip Laplandijai, bet čia dėl atšilimo. Dėl atšilimo mes visi sušaltumėm. Čia, ta prasme, jie net patys rašydami ir pudrindami smegenis, jie patys jau net nesusigaudo, ką rašo. Tokia yra spaudos kompetencija. Tu, neveltui mes rodėm, kad pasitikėjimas spauda yra žemiausias turbūt per visą nepriklausomos Lietuvos 30-metį ir jisai pastoviai mažėja, kaip matote čia lentelėje, minus, vis keliauja minus ir minus ir minus ir tas pasitikėjimo mažėjimas matosi lygiai taip pat su prokuratūra, teismais ir visais kitais. Į minusą važiuoja pasitikėjimas žiniasklaida, nu, logiška. Logiška, kai patys nesuvokia, ką rašo, kai tas melas lenda kaip ila išmaišo, kasdien normalus sveiko proto žmonės įmato, tai čia jau daugiau komentuoti kaip ir nėra ką. Taigi, tiek šiandien iš kiemo pusės, dėkuoju visiems, kad paspaudėte patiktukus, kad prenumeruojate kanalą, dėkuoju visiems, kad paremėte mūsų Patreon platformai. Ačiū visiems už tai, kad dalinatės šito video su kitais. Visiems gerų dienų. Po tamsos visada ateina šviesa. Viskas bus gerai. Ate. Aš esu policijos tyrėjas Viktoras Meilūnas. Norit pasakyti, jūs turite alibi? Kalėdų senis su elniais rogėm ir lavonmaišių rogėse. Kaip sekėsi, kratą? Jūs išgėrėt? Kas troleibuso, kas autobuso, kas iš to, kai sniegas? Kalėdų senis, aš esu... Ir dėl meilužės jūs savo žmoną... Iš tikrųjų taip. A, ir dar radom moterišką lemenuką ir kelnaitės. Nesuprantu, iš kur pas mane tą sąžinę pradėjo? Išlys kartais...